Labas vakaras visiems, su jumis Aljansų tobulėjimo ekosistema ir aš jos ambasadorius Astijus. Tai sveiki visi. Ambasadorius yra toks žmogus, kuris reprezentuoja, pristato žmonėm projektą. Tai jeigu turite tik kažkokių klausimų, visą laiką galite į mane kreiptis. Galite rasti mane Facebook'e, pakviesti į draugus, galim susirašyti, pabendrauti ir susipažinti. Būtinai visiems atsakysiu, padėsiu, nukreipsiu ten, kur manysiu, jog jums yra geriausia ieškant žinių ir siekiant geresnio ir laimingesnio gyvenimo. Tai sveiki visi, parašykit, ar matot, ar girdit mane. Praeitą kartą turėjau problemų su garsu, labai visų atsiprašau. Noriu žinoti, ar šį kartą viskas yra gerai. Taip, matau, visai jūsų jau yra nemažai. Puiku. Tai dar kartą sveiki prisijungę prie Aljansium mokymų sistemos live transliacijos. Aljansium yra didžiausia tokio tipo bendruomenė, kuri išgrynina žmogaus savybės, padeda jam tobulėti ir duoda visus reikiamus instrumentus žmogaus asmeniniam augimui. Kitais žodžiais tariant, tai yra vieta, kur jūs galite tikriausiai per trumpiausią laiką išgryninti save, pažinti save, suprasti save, nes labai daug dalykų yra primesta mums iš aplinkos, mes dažnai blaškomės retas, kuris tvirtai supranta, pažįsta save ir kai mes savęs nežinom, atsiranda daugybė problemų. Tai pirmiausiai pažįstam save, tada galim identifikuoti kitus, tai padeda mums santykiuose, veikloje, bendravime, su draugais, žmonėm, šeimos nariais ir taip toliau ir taip toliau. Taip į visus šitus gerus dalykus ir yra Aljansium bendruomenė ir mūsų sistema. Taip, matau, rašot, kad viskas gerai, tai labas Vytautai, Viktorai, sveika Drąsutė, Vilma, Artūrai, Dainiu ir Gita, malonu, Ona, Gvidas čia, Kristina, super, labai smagu, kad jūsų tiek daug. Gerai, šį vakarą mes turėsime labai įdomią temą apie mūsų protą, aš ją įdėsiu, ją pasidalinsiu komentaruose, bet prieš tai labai prašau jūsų, pasidalinkit šią transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, kiekvienas mažas dalykėlis yra svarbu, laikas svarbu, komentaras svarbu, pasidalinti svarbu, pritaginkit savo draugus, jeigu jūs naudojate su tuo, ką mes duodam, jeigu jūs žiūrite, jeigu jums patinka, pasidalinkite ir su kitais tuo, tegul ir kiti džiaugiasi šiom transliacijom ir tuo, ką duodam Aljansium. Taigi, mes turime labai, labai nuostabų dalyką. Aš noriu pasidalinti su jumis, draugai, vieną žinę. Kita ketvirtadienį live transliacijos nebus. Ir tam yra labai svarbi priežastis. Nes nebus, nes mes susitiksime gyvai. Kita ketvirtadienį, rugpjūčio 25 dieną, Aljansium organizuoja mokymus Vilniuje. Paleidžiu eilutę apačioje, pasidalinu nuorodą, bus labai labai įdomu. Jūs išgirsite nuostabių dalykų apie tai, kas yra labai svarbu kiekvieno mūsų gyvenime, tai yra tikslai. Kalbėsim apie tai, kaip juos atsirinkti, kada jie būna mūsų, kada primesti iš aplinkos, kaip suprasti, daug visokių tokių dalykų, bei be abejo, autorinė metodika. Pamiršau toj sekundę, parodysiu viską. Truputėlį. Užstrigo kažkas, mažiai. O, gerai, atsigavo. Štai. Štai, draugai, gal pažinsite ir veidus. Jūs laukia mokymai GVAPP, kodinis pavadinimas. Visa tai apie tikslus, rezultatas, svajones, norus ir kaip juos įgyvendinti. Tai šie mokymai
Ir Allianzium komanda jūsų laukia Vilniuje rugpjūčio 25 dieną, iš ankstinio bilieto kaina 29 eurai. Registruokitės, įsigyti bilietus, salė neguminė, galim visi paskui netilpti. Tai ateikit pasibendrauti, laikas 18.30, puikiai galite spėti po darbų atvykti iš kito miesto. Renginys truks apie 2 valandas, pusantros valandos maždaug mokymai, pusvalandis jūsų klausimams atsakymams ir dar gausite Allianzium komandos pristatymą apie Allianzium, dar gal surprizą kokį padarysim. Žodžiu, laukia tikrai geras laikas, visų laukim tenai. Na, o dabar grįžkim prie mūsų šio vakaro temos. Ir tema yra, kaip priversti mūsų protą dirbti mums patiems. Ir šią temą išplėtoti aš pakviesiu ne šiaip savo asmenybę, o savigdos ir verslo trenerį Jevgenijų Černyšą. Šis žmogus per savo gyvenimą yra šį beitą jau nuveikęs, pravedęs tūkstančius valandų mokymų, parašęs krūvą knygų. Štai visas turiu čia, visas 4, žinau, rašo 5. Kas man daro tikrai didelį įspūdį, kad jo YouTube paskyra peržiūrėta per 1 000 000 kartų ir visi tie video yra nemotinizuojami. Reiškia, ten nėra jokių reklamų, nėra gaištamas jūsų laikas, jūs galite tiesiog ateiti, gauti puikų naudingą turinį jums. Tai visa tai duoda jums Jevgenijus ir kviečiam jį į eterį. Labas, Jevgenijau. Labas, Asti, labas, draugai. Jūs matyti tokią karštą dieną, Lietuvoje bent jau. Vasara nepasiduoda, ko mes labai džiaugiamės. Taip. Gaivinamės. Taip, pažiūrim, kaip mane mato dabar. Aš čia gavau šiek tiek. Dabar gerai? Gerai. Okei. Pas mus labai šiandien tokia įdomi tema. Man pačiam įdomi. Nes, sakykime, man įdomu, aš dabar net pats galvoju, kad kada man būna įdomu, tada, kada aš jau taip pavirsta metodiką. Tada man jau tampa nebeįdomu. Nes, nu, suprantat, ne, mums įdomu turbūt mokintis vairuoti, tol, kol mes neišmoksime vairuoti ir mums to pakanka. Arba mokintis plaukti, ar ten dar ką nors. Tai man, vat, asmeniškai, taip, galbūt kažkam iš jūsų panašiai. Galite pakomentuoti. Bet man yra taip, aš domiuosi tol, kol nesuprantu, kaip tai veikia. Arba tai yra, nu, naudinga man, nenaudinga, aš taikysiu, netaikysiu. Arba tai pavirsta metodika, kadangi jau Astius paminėjo, kad 10 metų mano, nežinau, ir gyvenimas, ir hobis, ir mėgiama labai sritys, tai yra savygda, kurti, vesti mokymus, kurti mokymus, vat, į pabaigą papasakos mirgi apie Allianzium ekosistemą, tai yra toks metinis universitetas, bendruomenė, nu, žodžiu, ten daug visko, net knyga yra parašyta apie tai. O šiandien mes prie temos apie protą, ne? Gerai, pabandysim taip, kad būtų aišku, ką daryti. An kiek aš galiu per laifą. Tai padaryti visgi reikia, aš prisimu atsakomybę, kad nu, pasakyti taip saugiai, kad bet koks žmogus, kuris gal pirmą kartą čia atlydės, jis gautų kažko, aš taip stengiuosi. Kiti, kas galbūt seniau mane pažįsta, galvoja, kodėl tu neskildi daugiau, ne, ar tu ten gali giliau. Nu gerai, jeigu jūs jau savygdai, pavyzdžiui, tai 10 metų ar 5 metų, o jeigu žmogus šiandien pirmą kartą atėjo. Ir galima ką nors tokio pasakyti, kas jums yra priimtina, o kitam žmogui kontroversiškai jis gali užsiblokuoti, užsidaryti, arba nu, kažkaip panaudoti ir, nu, nežinau, pusę metų eiti netenai. Todėl mokintis reikia sistemiškai, nesakysiu nulatos, bet sistemiškai, pagal technologijas, pagal metodiką, su priežiūra. Nu, turbūt kaip ir visko gyvenime, kol neišmoksit. Asti, jau tada tu vesk, galėsi pakapsyti kažkokį, tai ne, jeigu giliau. Gerai, aš tik dadursiu, kad jeigu kažkas turite tokių klausimų, kuriuos galvojate, kad Jevgenijus negali atsakyti, bandykite. Eterio metu, tai atvažiuokit užduoti jos gyvai jausi pašnipždėti. Labai gerai. Taip. Jo, gyvai galim pasimatyti, suzduokit, bus smagu. Čia jau Vilnių kaip tik darom, tai labai fain. Tai super. Laukiam visų. Tikiuosi, jau kažkas nuėjusi, nusipirko biletą. Gerai, Astio, tai tada vesti, sakyk, tiemą ir važiuojam. Gerai, mūsų tema yra kaip priversti tavo protą dirbti tau. Ir tokia
keistas gal pavadinimas, bet ar tikrai mūsų, aš gal taip paklausiu tavęs, esu girdėjęs, ką tu manai apie tokį posakį, kad didžiausias žmogaus priešas yra jis pats. Pats savo, mes priešai ar ne, gal nuo to pradėkime. Mes priešai tol, kol mes priešai, pasakysiu, ką tai reiškia. Tai reiškia, kad aš savęs nepažįstu. Ar gali būti žmogus savo ne priešas, jeigu jis maitinasi maistu, kuris jam kenkia. Ir vėliau po 10-20 metų atsilieps, pavers jo kūną, nu, kurį vėsina. Reiškia, jisai pats savo priešas. Aišku, supaprastinti, tai yra trūkumo žinių, sakykime. Nu, iš esmės taip. Bet ten ne tik žinios, o tarp kitko aš Vilnių pasakosiu apie tai, iš ko susidaro tą technologiją. Taip, ten pirmas žingsnis užduosi yra žinios. Pirmas žingsnis, dėl to že. Čia žinios. Bet yra susidaro iš kitų dalykų. Todėl taip atsakyti, ne, kad vat, pats savo priešas, iš tikrųjų žinios ne visada yra tas sprendimas. Kartais reikia įsiaiškinti ir dalykų esmę. Ką reiškia? Nu, suprasti, kodėl mes renkamės vienus kitus dalykus. Kodėl mes žinome, kad reikia, nežinau, po 6-7 nevalgys, sportuoti, mankštintis, lavinti save, bet nedarom. Ir va čia irgi yra dalykas, kurį mes galime sužinoti apie save. Irgi sužinoti. Ir kai mes sužinom tą šaknį, yra daug lengviau tai pakeisti. Daug lengviau. Tai yra suras priežastys, kodėl mes, pavyzdžiui, negyvenam ten, nežinau, gerai, teisingai, kas liečia mitybą, santykius ir taip toliau. Ten yra daug, daug dalykų, aš apie juos kalbu turbūt visuose savo mokymuose apie tai, kad mes esame unikalūs ir skirtingi ir mums tinkantis dalykai. Jie mūsų vienodino, padarė visus vienodus ir atseit mūsų viskas vienodai. Ir dėl to neįmanoma padaryti, kaip sakyti, bendrai laimingų žmonių. Bendrai žmonės gali būti bendrai, tik nelaimingi visi kartu, o laimingi bus unikaliai. Nes nelaimingi akivaizdu kaip, ne, negyvena kaip nori. Neturi puikių santykių, neturi geros sveikatos, neturi mėgiamos veiklos, neturi atitinkamai kažkokių rezultatų gyvenime, finansinių ir taip toliau. Tai reiškia, visi vienodai nelaimingi. Sutiksim. Pas visus, kas nelaimingas žmogus, problemos tos pačios. O laimingas unikalus. Įdomi, ne? Ir tai galima sukurti, yra privaloma kurti. Savo skirtą gyvenimą. Aš jums dar duosiu, o tai jeigu nepamiršiu, metro metodiką. Vesti pirmin, pasakysiu į pabaigą. Galėsit protestuoti. Tikiuosi, niekas labai neliūdės ir neverks po metodikos. Tai išbūkite iki galo, pasakysiu, metro metodika. Nežinau, aš taip iš rūsų išverčiau, ne, metro, nežinau, kaip būna tas, žinai, toksai, kur matuoti. Nu, geriausia tas toks minkštas. Ok, važiuojam. Tai reikia suprasti, kad protas, jau ir neurofiziologija prieina prie to, aš nenoriu plėstis, bet iš esmės tai patikėkite, bet galite patikrinti, kad jisai nesusieta su mūsų norais. Nes pasirodo, visada galvota, mes galvojame, kad nu, vat, protas tai yra kaip procesorius kompiuterius, nors ir tai blogas palyginimas, ir jisai viską valdo. Ne? Blogas palyginimas. Taip pat todėl tas pats ir protas pa žmogų, jis nevaldo visko. Ir mokslininkai prieina prie tokių dalykų, kad pavyzdžiui, nu, nežinau, jie pavyzdžiui pajungia ten savo, nu, žodžiu, prijungia visos reikiamas jungtys prie proto, prie smegenų, prie galūnių nervinių, ne, nervų. Ir, pavyzdžiui, duoda kažkokį sprendimą žmogui. Nu, tai yra va, toks paskutinis, ką aš girdėjau, kad taip, pamotyvuoti, nežinau, patikėti manimi, kad aš žinau, ką kalbu. Ir pavyzdžiui, tas jau gal tu irgi negirdėjai šitą dalyką, ką reiškia. Ir vat žmogų prijungia ir galvoja, tai jeigu protas valdo, tada protas duos impulsą veikti pirštų ir rankai. Ir jie nu, sukūrė tokias sąlygas, kad žmogus turėtų momentaliai reaguoti ir paspaus mygtuką. Ir kaip įdomiai, nežino kodėl, protas nespėjo suveikti, jis padaro. Ir tada uždavė klausimą, tai kas mumise priima sprendimą? Nu, visi galvoja, kad čia yra procesorius, ir jis tik per jį mes mastom ir jisai, vat, mano rankom, čia viską. O pasirodo, kad ne, protas po to sureaguoja. Reiškia, kažkoks manyje aš, nu, jeigu taip žiūrėti pagal religiją senas, ten ypatingai, kas iki mūsų laikų įsilaikė ten vėdus, ne, ten, visi tie dalykai, kad yra kažkoks aš, jo, siela, dvasia, vat, jie irgi gyvena, mumise, jie yra mes, jie priminė sprendimus, ne, tokia ezoterika, sakykime. Bet nuprieina ir mokslas prie to, kad yra kažkokie tokie įdomus dalykai. Įdomus dalykai, ne? Todėl pažiūrim taip, kad protas nesusietas su mumis.
Aš jums dabar labai greit labai rodysiu, kaip suprasite, kad jūs galite protą valdyti, įsivaizduokit, čia kosmosas. Nu, sakykime, protas valdys jūsų protą. Ir jums duosiu testų keletą. Nes jums reikia pradžiai suprasti, nu, iš tikrųjų, kaip yra. Tik po to ieškoti žinių, kaip tu sutvarkyti ir po to tvarkyti, tada turėti rezultatą. Nes ne visada žinio, sakau, mes visi jį žinome, kaip gyventi padoriai. Gerai, žinom, bet nedarom. Nu, žinom, kad, bet nedarom. Todėl, kad žinoti yra informacija. Jo? Daryti yra veiksmas. O vat kažkas manyje viduje nepriima sprendimą. Tai yra, aš nemoku su savimi susigyventi. Nemoku patį savę užkur sėkmį. Nemoku patį savę valdyti, kontroliuoti. Ir vat šis laivas, nu, apie tai, kad at, šiek tiek duotų jums tokį vieną žingsniuką į tą save, nu, kontrolę valdymą. Žiūrėkite, kaip įdomiai vyksta. Protas nedirba mums, kai mes nemokam jo valdyti. Akivaizdu. Kas būna, jis valdo mus. Kaip jis valdo mus? Išsuka, užsuka, išneša, nuneša. Tai yra, jisai šeimininkas viskam mum. Tai yra, mes leidžiam išsukti kažkokį tai negatyvą. Kažkur mums, pavyzdžiui, nežinau, kas pradės, blogas rytas. Ir mes save išsukinėti galime iki to, kad mes pradedam ką? Pirminėti blogus sprendimus. Pradėmiausias blogai, atitinkamai krenta mūsų energija. Ne? Mes turėjom gal susitikimus ar kažkokius pokalbius, mes jau nenorim jų. Jo, ir tai padarė tik tai protas. Niekas kitas jūsų nelietė. Jokia realybė su jų pas jūs nepasikeitė. O jūs save taip, nesakot, išsukot. Taip, tam galima naudoti visokias ten afirmacijas, mantras, meditacijas, taip, irgi variantas. Bet man jisai kaip vaistai. Aš siūliu čia eit giliau į save. Duodu testą dabar. Žiūrėkit, jūs vis turbūt daugumą žinot šitą, bet klausykite, kaip įdomiai. Kokią energiją, aš vadinu energiją, nes energija, čia aš nesileisiu į tas technikas, čia yra savigdos ABC mano mokymuose, reiškia, visi kalba apie emociją, emocinis intelektas, bet emocija tik tai išreiškia kažkokią tai energiją. Tai yra giliau, yra energija, kur mumise susigeneruoja ir jinai išreiškia per emociją, tada emocija jo, skatina mūsų daryti kažkokią tai veiksmą, po to paveiksmą, aišku, yra, nu, ir taip toliau, rezultatai ir tokia seka. Taigi, jumise visada konkuliuoja kažkokios energijos. Protas neturi jausmų ir emocijų. Jisai kaip procesorius, kaip kompiuterius, kaip skaičiavimo mašinėlė. Ir ką jūs duosite, ko jūs jį maitinsite, tą jisai apdoros ir jums pateiks sprendimus. Be abejo, iš to, ką jūs žinot. Čia jau žinios, matot, po to eina žinios. Jo, taip, ką jūs žinot, aišku. Pavyzdžiui, testuokit save. Nu, ar jums buvo kada nors, arba galbūt jūs galite dabar savo sukurti kažkokią tai, ne, pastatyti kažkokią tai proto užduotį ir pajausti savyje kažkokią tai negatyvę energiją. Negatyvę energiją. Viskas blogai, elektra pabrango, dujos pabrango, kūras pabrango, mes čia kažkokia infliacija. Sukurti savo negatyvę energiją. Tai emocija, sako, bet energija, kad jaustumėtės blogai. Ir dabar padarykite savo kažkokį tikslą, aš man sunku pasakyti, ką jūs galite turėti, nu, bet ką nors, nežinau, užsidirbti 1000 rytoj, pasu šitą emociją. Ką protas atsakys? Ką protas, jūsų protas atsakys? Pabandykit, kokie atsakymai. Tai niekas neturi pinigų ir jis pateisins, kad tai yra neįmanoma padaryti. Neįmanoma padaryti. Nes tai ką jūs sugeneravote, kad tai yra, nu, viskas blogai. Viskas blogai. Ir jūsų protas įtikins jūs, jis įtikinės jūs. Jis neklaus jūsų, jūs jam neįsakėt, jūs jam davėt energiją, jūs davėt jam, nežinau, srovę, elektrinę, va tokią, bet su turiniu, negatyviu turiniu. Ir jisai mato vektorių, negatyvą, reikia pateisinti visą tai, ką davėt, ir jis ieškos visų įmanomų, jo, kartais realių pateisinimų, tai yra galbūt realiai, bet dažnai iliuzorinių, mes nežinome ateities. Tai yra prielaida. Tai dabar žiūrėkit, paimkite tą patį užduotį, nežinau, sudirbti 1000 ar ten, nežinau, susirasti antrą pusę, nesvarbu, susirasti kažkokį, nežinau, partnerį jūsų projektui. Bet kokias pas jūs gyvenime, tarkim, svarbu. Ir dabar pabandykit sugeneruoti gerą emociją. Gerą emociją. Kad aš esu sveikas, aš esu gyvas, pas mane bus puikiai ateities, aš gigabus, aš daug visko gyvenime padaręs, aš esu realus, pas mane yra gerų draugų, aš ten, nežinau, daug uždirbau, daug išleidau, daug mačiau. Sugeneruokit savyje labai daug teigiamos emocijos, labai daug teigiamos. Ir duokit protui tą pačią užduotį. Tarkim, pasijuskit dabar, vau, jėga, super, nerealiai, va, 25 dieną nuvažiuosiu, paklausysiu Irgenijus, gausiu technologiją, išmoksiu siekti tikslų, pas jūs gerą emociją.
Ir dabar duokit tą pačią užduotį, kurią tik aš daviau. Nu, nežinau, rytoj uždirbti 1000 ar sako, susiras partnerį ir taip toliau. Pas jūs visiškai tas pats protas. Realybė nepasikeitė. Jūs sėdite ant tos pačios kėdės. Ir protas jums duos keista, duos visiškai kitokius sprendimus. Kad taip, iš kart duos sprendimus. A, jeigu taip, sako, ne, jis jaučia iš kart kitokį. A, mums reikia sprendimų. Mes kursim, mes darysim. Jo, mes tikime to, gerai, tai dabar taip, padarysim susitikimą, prisimins kažkokį draugą, kuriam galim paskambinti, parašyti laišką, nežinau, neįsius mediją, parašyti galbūt ant sienos kažkokį klausimą, tai yra, žiūrėk, jūs tas pats, protas tas pats, naujos informacijos jūs negavot. Bet sprendimai kitokie. Mistika. Aš tikiuosi, nu, kaip sugebėjo paaiškino, kiek aš galiu čia taip skubėdamas. Suprantat? Va, ką reiškia valdyti savo protą. Ir dabar, kai jūs, o dabar jūs turite metodiką, kurią aš pats naudoju. Aš anksčiau nemokėdavau, mane išsukdavo, ne, bloga nuotaika, kažkas nepavyko, pradeda generuotis, jo, pas mane viduje negatyvės emocijos, energija. Viskas, protas pateisins, kad viskas bus blogai. Jeigu mes tik kažkokie linksim ir ką, mes jau ten tikim. Dabar klausimas, ne, o kaip turėtų būti? Dažnai. Faktas, kaip jūs norite. Bet aš siūliučiu laikytis, ne tai, kad pozityvios, arba ten iliuzijų, svajoklis, ne, galite pasakyti. Tai nesvarbu. Svarbu, kad jūs atskirtumėt, kokią energiją dabar naudoja jūsų protas, kad jis duoda jums tokius atsakymus, sprendimus ir teikia tokius pasiūlymus. Mes visi turim užduočių. Norėtų iki vakaro, mes norim kažką veikti. Nu, realiai. Nebūtinai protas mums atduoda. Mūsų jums yra rutina, šeima, vaikai, atsakomybės, darbai, visko daug. Nori pamatyti pasaulį, sukurti, nežinau, padaryti, nuveikti, pakeliauti. Ir kai jums dabar protas ar kas nors, jūs turite save protestuoti. Sakyti, ok, dabar kokia pas mane emocija viduje, kokia yra energija viduje pas mane. Jinai teigiama, gera, pozityvi. Ar jinai negatyvi, tai yra baimė, nepasitikėjimas, nepasiteisinimas, ryštos toka, drąsos toka. Tai yra emocijos, blogos. Ir va tada jūs pradedate jausti. Ir jūs nesivaizduojate, kiek jūs tapsite visą galiai. Savaime nieko neatsitiks, bet jūs jau valdysite save. Atitinkamai jūs negyvensite iliuzijai. Protas jums nevadovaus. Nes jūs, jeigu jūs to nemokat, jūs protas išsukinėja, kur norite. Jūs, nu, kaip atspėti, kad, nu, kaip supras, kad protas? Jūs dažnai gailėtis. Jūs gailėtis. Ką reiškia gailėtis? Nu, gailėsi, kad to nepadariau, šito nepasinduoju. Kam aš to padariau? Čia susipikau, nereikėjo. Čia užsisvajojau, nereikėjo. Čia, nu, tu gailėsi. Kodėl? Todėl, kad protas tavo vadovavo. O jisai kaip išeina? Jeigu jūs nevaldo savo emocinio intelektų, sakykime, tai jisai, nu, kaip išeina? Nu, kaip, nežinau, va čia nuotaika bloga, čia pagerėjo, čia aš alkanas, o kažką vėl prisigalvoju, čia jau pavalgiu, aš jau tingus pasidariau. Va šitas chaosas ir priviečia žmonės elgtis va taip neadekvačiai. Kenkiant patiems savo. Patiems savo. Va šitą praktiką, jeigu jūs taikysit, jau po jūsų gyvenime daug kas pasikeis. Astė, draugai, taip, galit užduoti klausimą. Ar suprato, ar pagavot, ką aš noriu sakyti? Danešti. Astė, kaip tu manai? Labai įdomu, mano. Labai įdomu. Ir man iškilo toksai vaizdas, esu matęs keletą tokių Facebook, Instagram'e padarytų filmukų arba video, kai vyksta kažkoks įvykis ir rodo vieną tą perspektyvą, žmogus eina ten gatvė ir vyksta kažkokie dalykai, ir rodo visai iš kitos pusės. Tai vat man iš karto iššoko toks vaizdas, kaip nuo skirtingos tos emocijos, su kuria tu žiūri, gali visiškai skirtingai suprasti tą patį dalyką. Ir dažnai būna vat kažkur diskusijoje, nežinau, ten kalbasi keturi žmonės ir vienas pasakė, keli skirtingai visiškai supranta tą dalyką, nors atrodo tavo akivaizdus dalykas, o kitas žmogus priimė kažką ten blokuoja ir jam nedaina niekas. Jo, tai tikrai geras. Nu, čia aišku, žinai, galima labai giliai, nu, tarkim, iš tikrųjų, mūsų, nu, sakykime, pasaulio suvokimo lygį nereikia to bijoti, nu, žinot, yra trečiokai, penktokai, dešimtokai, ne, kurie supranta, nu, išsilavinimą, socialinį statusą galima, bet vis tiek tai yra bazinis dalykas. Jisai jūsų lygmenyje, ten, kuris esate, jūsų aplinkoje, jūs įvaldysite, jūs jau būsite sėkmingas, laimingas, jūs pamatysite, ten kiek kiti žmonės neadekvatus.
labai sunorės padėti kitiems, bet būkite atsargus. Nes bus konfliktai ir pykčiai. Labai, labai nu, lengva susipykai, nori kažkam gerą padaryti. Todėl, kad nu, žmogus turi mėgoti, kol pats nepabus. Todėl panaudokite, sako draugai, man reikia tik iš jūsų komentarų, pasiparašykite. Supratau, važiuom toliau. Nežinau, pas mus dar keletą temų, tai pabandysim pagilinti. Parašykit ar aišku, neaišku, tiesiog į komentarus. Aš turiu dar klausimą iš tos temos gal. Tai vat man iškilo toksai klausimas, kai tu pradėjai pasakot, aš galvau, kad tu kalbėsi apie tai, kad kažkokie tai mūsų protui nu, užduotys, tikslai yra, ateina iš išorės, tai yra ne mūsų, už tai mes jų nelabai ir suprantam. Bet kur dabar aš supratau, kad aš galiu pats sukurti tai su kažkokia bloga savo nuotaika, emocija ir panašiai. Tai kaip dabar atskirti, ar čia mano protas priešinasi dėl blogų emocijų tam, ar čia man, nežinau, kažkas iš aplinkos įmetė šitą idėją, už tai aš ją įpriešinus. Ne, matai, čia reikia atsieti. Mano tikslai, ne mano tikslai, ne? O susifokusama jūsų protą. Tai pirmas dalykas, vat būtent šitas sugebėjimas identifikuoti, kad protas veikia atskira nuo jūsų aš, vat aš esu ir yra protas, yra atmintis, yra sąmonė, pasąmonė, tai nesu aš. Nu, bendrinės aš, kaip esybė, jo, ten būtybė, kiti sako. Jo, ten žmogus gali būti. Bet aš iš dalių, nu, suprantu, mano kūnas, jis ne vienas kūnas, jis turi daugybę organų, ne, daugybę funkcijų atlieka. Taip pat mūsų ir tas dvasinis, ne, ezoterinis kūnas, jis irgi taip pat turi. Tai vat reikia svarbiausia atskirti savai aš neutralų. Jo, neutralų. Turi, kad aukščiausias lygis, kada jūs pasieksit neutralumą. Tai yra, jūs sakot, va, čia negatyvas nuėjo, aha, tokia galimybė protas praskaičiavo, jo, kad viskas grius ir ten, šiam žiūrėtojai bus pasaulio pabaiga. Čia pozityvas nuėjo, praskaičiavo kažkokių variantų, tas pats jūsų protas. Ir jūs tarp to turit balansuoti. Jeigu paklausot manęs, aš irgi taip pat mokinuosiu balansuoti, nu, balansuoju taip atrodo, bet manau, kad vis tiek yra to. Tai aš duodu protui abi pusės paskaičiuoti. Nu, tarkim, kas bus, jeigu blogai, kas bus, jeigu super gerai. Tiesiog, ir tada gaunasi tu labai neutralus. Jūs per dieną ar savaitę tai nevaldysite, jeigu jūs neturite, tai čia faktas. Plus, tai valdoma per veiksmus. Sėdėsi tik ten, nu, nežinau, išvažiuosit medituoti į olą, nieko jūs ten nepadarysit su savimi, nes tai vis tiek realiai bendraujant, darant, dirbant, kūriant, nu, kažką veikiant. Na, veikiant. Tiesiog jūs pradėsit suprast, kokie sprendimai priimami protų. Ne, ir taip toliau. O kad paliesti tą tavo klausimą, ne, čia tavo, ne tavo, nu žiūrėkite, reikia paprastai žiūrėti. Yra tas dalykas, yra pamoka pas mane, ne, kad atskirti mūsų tikslus, ne nuo mūsų tikslų. Aš dabar šiandien nekalbėsiu apie tai. Tai visiškai atskira įdomi tema, kur tai primesti, nu, iš tikrųjų dabar nemažai kas kalba apie tai, bet, nu, kitą pamoką galbūt padarysim kažkada. Čia įdomiau pašnekėti apie tai, kad iš esmės nesvarbu, kieno idėja pas proto. Nu, šiaip, kieno idėja. Tai nėra svarbu. Svarbu dabar įvaldyti jį. Tai jo tikslai ar ne jo tikslai, reikia taip atskirti protą. Protas neturi nei norų nieko, jis turi užduoti, naudodamas tą energiją, kuriam jūs duosite, apdirbti tą informaciją, kurią jis turi, tokiu būdu, kad pateisinti šitą energiją. Pateisinti. Viskas. Suprantat? Tiesiog, jis turi pateisinti, jis kovoja už savo tiesą. Jis kovoja už tai, ką jis turi. Aišku, ta informacija. Ir todėl, jeigu jis pozityviai, jis nusiteikia, ten buvo kažkas susitikimą, nežinau, sugalvoti kažkas super projektą. Jūs ką norit, darykit, pas jūs teigiamą emociją, tam protas jums sakys, čia viskas pavyks, čia nerealiai, pagaliau radom savo čia dalyką, pas jūs ten viską, jūs sakys, dieve mano, čia viskas bus idealu. Tiesiog čia pagaliau, aukso podas, laimėjau. Turi, kad pas jūs emocijos yra, todėl aišku, kad emocinis intelektas yra svarbu, bet aš duodu dabar kitokią technologiją. Apie emocinį intelektą čia daug kalbam, pas mus irgi yra emocijų BC, ateinat ten, kiek, 4 pamokas ar 8, praeinat į valdo. Bet čia liesti reikia proto, todėl protas, nesvarbu, ką jis savo mano ir kokie tikslai, svarbu jūsų aš. Ir valdymas emocijų ir tada proto.
Nu, va, čia gerai pasakė Viktoras, kad protas reikalingas jo, kad jam duot spręsti užduotis, o ne jam pasakyti man, kaip man ten jaustis, kur manai ir taip toliau. Visiškai teisingai. Ačiū, Evgenijau, išsamei tikrai papildėjai. Vytautas dar užduoda klausimą, nori pasitikslinti ir gerai suprantu, kad mūsų emocijos valdo mūsų protą. Absoliučiai. Dabar žiūrėkit, Vytautai, koks įdomus klausimas. Mums sako atvirkščiai, kad protas išsuka mus. Ne, mes duodam jam maistą, emocijas. Ir su tom emocijom suka tas, kokias emocijas darėm. Daudam iliuzijų, emociją, ne, sakykime, ne, nus tik pavadinu, ne, kažkokia tai. Aš manau, daugiau tą galbūt energiją pavadinti galima ne nesamoningumu, bet tokiu neadekvatumu. Ne. Duodam ir jisai ten pasineš. Ir jis suka mūsų gyvenimą. Tai va čia tas pats, žiūrėkit. Va, pavyzdys geriausias, bu, žiūrėkit. Protas yra kaip skaičiavimo mašinėlė arba kompiuteris. Žiūrėkit, tai kompiuterį jūs galite Google'ą įvesti bet ką. Kaip nužudyti žmogų, ne? Google'as nepergyvenagi dėl to. Nu, Google'as turi internetas, kompiuteris, nepergyvena. Jis neturi emocijų. Ir protas neturi emocijų. Jam nesvarbu. Mirsit jūs, busit laimingi, jis jam nebesvarbu. Ir galite prašyti, kaip padaryti žmoną laimingą Google. Ir irgi jis jums duos atsakymus. Nu ir kaip mašinėlė, kad 5 plus 5, nežinau, eurai, 10 eurų mačiutį, kurį gėlytės augina ir pradavinėja, jo, tikiuosi jūs perkat gėlytės, jo, pas mačiutės, kurios pradavinėja surinka, jo, arba 5 plus 5 nužudysiu, kad nors nesuprantat. Mašinėlė skaičiavimo, kompiuteriui ir protui nesvarbu. Nes jeigu jam būtų svarbu ir jis kažką turėtų, suprantat, tai nu nebūtų tie, kas vyksta dabar. O jie nesvarbu. Ir reiškia, kodėl, kas yra, kodėl va, ta psichologija, ne, nu, su tokio, kokia nėra dabar, kodėl jis gilinasi ne į protą, o kažkokį į žmogų vidų, jo, kažkokią pasąmonę, kažkokią ten pasitę. Visi, aišku, bando, kad tai protė yra, bet iš tikrųjų, va, nu ne, aš jums pasakiau, koks pavyzdys, tokia va, technologija. Todėl būkite atsargus. Ką duosit, tą ir sugalvos. Jis neturi jokių ribų protas mūsų. Kas yra gerai? Taip sukūrėme didelį dalykai. Didelį dalyką. Gerai, Evgenijau, turim dar vieną klausimą. Agnė klausia, o kaip yra, jeigu nieko negalvoji, bet viduj blogai jautiesi ir nežinai, kas yra? Nu, labai taip abstraktu, bet vienas iš tokių dalykų, sakykime, tai, pavyzdžiui, arti depresijos. Kas yra depresija? Depresija yra neturėjimas energijos. Aš dabar nekalbu apie smegenų pažeidimus. Nu, draugai, nu, mesgi čia ne medicinos kažkoks laivas, ne, suprantam, mes žmonės paprasti, aš ne daktaras, ne. Mes kalbam apie prastus, tokius primityvius veiksnius, kur būna bloga nuotaika, nėra energijos. Nėra energijos, dėl to, nu, vadina depresija, ne, to, kad taip, kaip jūs gyvenat, tai, ką jūs darot, jums nepatinka. Tai jums negrįžta energija. Tai tinkamai nėra energijos ir protas gali atlėti. Depresuotas žmogus nieko nenori. Nėra energijos, protas neveikia. Man kaip generatoriui pagal human design iš vis neaišku yra, kaip galima nieko negalvoti. Kaip kas čia per būseną. Vis laikas kažkas burgė. Kažkas vyksta vis laikas. Bet gerai. jeigu reflektorius, pavyzdžiui, jis gali, nes jeigu reflektoriui negalima vienam būti, jis turi būti tarp žmonių, jis turi bendrauti, jis turi klausyti, jis turi kartu daryti, ne, nes jam jis, nu, mainosi, jis atspindi. Nu, žodžiu, pasidomėkit, pas mus metiniam universitete aliansum, yra visos irgi technologijos, kurios apie save sužinosite, išmoksite dirbti ir save per metus galite išgrįninti į kosmos, visam gyvenimui. Taip, vienas iš įrankių, kaip geriau suprasti ir išgrinti save. Taip, taip. Audrius klausia, kokiu santykiu procentaliai turėtų vadovauti protas ir emocija? Ne, man aš, pavyzdžiui, nematau tokio, kad būtų santykis. Aš matau, kad turėtų būti protas 100% ir energija 100%. Problema, kada perkaista galva, protas 150 arba 50, trūksta energijos, nes nieko negaliu sugalvoti, ne? Ir taip pat energija. Nu, jeigu pas jūs 200% jūs perdėksit, ne, o jeigu 50, nu vėlgi jūs gyventi nenorėsit, ne, nes, nu, nieko nesinori. Turi būti visur pašimt. Visur pašimt. Čia ne šis atvejis, kad jie pasidalina. Čia gal labiau klausimas buvo, kaip iš savivaldos kurso yra, kas kalba protas, ar... Ar širdis, gal čia
Taip, nu, bet reikia aiškinti, ilgiau užtruksim čia pravažiuoti. Taip, taip. Nu, aš atsakiau, kiek supratot, ne, nes čia kitos temos. Turim tiksliai, nu, jau aš šio pozicijoje čia dominuoju, niekas mane negali priversti jo, išeiti iš temos, turim šitą temą paimti, davesti. Jis sudėtinga pakankamai. Gerai, klausimų kol kas tą temą nematau daugiau, jeigu yra dar kažkas draugai, būtinai parašykit, atsakysime vėliau, galime tęsti. Ką daryti, kad mums protas padėtų realizuoti, o ne tik būtų kažkas. Gal tiek tema bus patogiau. Nu, jeigu mes turime, mačiau, kad ten tris temas buvo, tai bus taip teisingiau. Dėk tiem, jeigu nesunku. Gerai. Ir tada suformuluo klausimą tikslesnį, nes aš taip plečiuosi, bet gal paimsim kažkokį kitą kampą. Gerai. Tai aš norėjau antrą mūsų potėmę pabendrauti. Jis skamba taip, ką daryti, kad jūsų protas norėtų realizuoti norus, padėtų realizuoti norus, o ne tik tušiai. Kokio protas, supratau, geras klausimas. Gerai čia sugalvoja. Tai duomė, aš taip negalvojau. Nu, tarkim, įsivaizduokit čia dabar, kaip aš kaip supratau klausimą, ne? Čia svarbu labai susiaiškinti. Nu, visi mes kažko norim. Mūsų pilvas maisto, mūsų širdis ten kraujo, mūsų plaučiai oro, ne? Nu, jis aptariau. O ko gali mūsų norėti iš ezoterinės pusės protas? Ne iš to, kad jam reikia degonės, kraujo ten, nu, okei, okay. Mineralų ten. O ko jis gali norėti iš ezoterinės pusės? Įdomiai. Nes jeigu jau taip žiūrėti, kad mes jau kalbam su savimiesi, savo emocija, savo energija, savo protų, mes jo, turim ryšį, santykį, mes su juo bendraujam, valdom, tai galima ir pakalbėti, ko tu nori, kad tu būtum laimingas, kad tu tarnautum, nu, nežinau, man, mum, kad mums būtų gerai, jeigu ten kažką prisigalvos ir galvo nuneš, tau irgi skaudės, kad nors gyventi liūdnai ar... Mhm. Nu, pirmiausia, ateina kažkui, kad jis nori atlikti maksimalią savo misiją, savo tikslą, savo pridirbę, maksimaliai atlikti. Jo? Reiškia, mes tada iškart man ateina, aišku, ir fiziologija, reiškia, maitinti reikia smegenis, ne? Protą reikia maitinti gerai, maitintis gerai. Reiškia, neleisti jam mirti. Jūs žinote, ne, kad mūsų neuroninės jungtys, ne, jos gali sukurti naujas jungtys, nu, neuronai, ne, smegenų. Gali prarasti, netekti, gali pajuduoti tie neuroniniai medžiai ir taip toliau, jau mokslas įrodė, nes nu, dabar technologijos leidžia tai pamatyti, reiškia, jis nori, kad jį mes mylėtume, kad jiems duotame užduotis, kad mes skaitytume, kad mes žaistume žaidimus, nu, protingus, ten, šachmatus, ne, kad mokintume eilėraščius. Jis nori, kad mes sujauktumės taip, kaip kam jis sukurtas yra. Kaip aš ir pasakiau, ne, užpakalius likti ir sėdėti, bet reikia ir pavaikščioti, ne. Tai ausys klausyti, ne, tai reiškia, nori, protas nori, kad mes su jo teisingai elgtumės, kad jis funkcionuotų pilnų pajėgumų, jo atliktų savo tam, kam jis sukurtas, yra evoliucionavęs galbūt. Nu, žinok, o tik taip įdomiai labai. Tai va, jeigu mes tą duosime, jis funkcionuos, sakykime, ta šviežia galva bus, ne, sakykime, ne, nu, tai va, jums, jeigu jūs norite save sukurti, sukonstruoti tokį kietą žmogų, super žmogų, pasidomėkite, ko reikia smegenims, ne, ko reikia mąstymui teisingui. Pradėkite žaisti iš tikrųjų sudėtingus žaidimus, crossvordus ir taip toliau. Žinote, ne, kad po insulto duodas crossvordus, nu, liepia žaisti ten šachmatais, visiems toliau atsistato neuroninės jungtis, nes po insulto žmogų būna jo krišuliai, reiškia, numiršta kai kurios neuroninės jungtis, ten atmintys, loginis mąstymas atsijungia, ne, nu, sakykime, fiziologiniai padariniai. Ir kad atstatyti tai, reikia užsiimti. Nu, prašau. O ne tėlikas ir realužiai. Evgenijau, o mūsų svajonės, ar tai jos kyla iš mūsų vidinio to aš, ar čia mūsų protas sudėlioja kažką ir bam? Mhm, sudėtingas klausimas. Matai, daug kas sureiškino tą protą, ne, o man šiandien norėjusi kažkaip apie tas daugiau ezoteriką pakalbėti, ne, tai iš esmės aišku, kad, nu, mūsų ten, aš nežinau, aš pažinėtikiu, kad visą tai, ką mes matome, jo, mes kalbama taip, kad, nu, reiškia, mes negalim norėti to, ko mes nematėm, iš esmės, bet tas matėm, tai nebūtinai mes užfiksavom, bet į mūsų protą įėjo, tai reiškia, ką akis mūsų ir ausys
nu, girdi ir mato, viskas pas mus ten, jo, bet ne, mes ne viską, sakykime, įsisąmoninam arba suprantam sąmoningai. Tai tuo kartais būna, kad tai negali būti, aš čia prisigalvoju, nu, kažką sukūriau, o pasirodo, tu matei kažkur. Ir nu, todėl yra toksai, nu, toks dalykas. Aš šiaip jo tikiu, tikrai tikiu, aš manau, kad mes tikrai viską fiksuojam, mes viską užfiksuojam, ne viską suvokiam, ką užfiksuojam. Ir jeigu šito kontekstu, tai galima sakyti, kad taip, kad visi mūsų ten, nežinau, svajonės tikslai, tai yra kažką pamatyto, kažkas išjausto. Ir kadangi emociškai tai mus kažkaip pririšo, kažkaip pakėlė mūsų kažkokią tai energetiką, malonį yra, ir mes norime tą pakartoti vėl pajausti. Toliau mūsų yra auklėjimas, ne, kur mums, nu, nu, pagalvokite. Mes visi norime, kad mūsų aplinkiniai, tėvai, artimiai, giminės, nu, sakykime, didžiuotųsi mumis. Ir mes iš visų jėgų, jeigu mes nesamoningai, iš visų jėgų bandome pateisinti jų lūkesčius. Čia faktas. O 100%. Bet čia nesamoningas gyvenimas. Va tas jūs užduvė klausimą dabar, kaip atskirti, ne? Aš noriu čia įtikti, paktikti, nebūti, ar čia mano? Čia reikia žinoti, kas tu esi. Koks tu susiformuvai per gyvenimą. Čia mes vėl ateinam vėl į mokymus, ne, mokymus seka, vėlgi tą patį aliansų mane, į pažinimą savęs, į visus tą savygdos ABC, jo, santykio ABC, visus tos dalykus, mūsų specialistai, nes mes esam kokie esam. Ir mes jau save, nu, sakykime, ne, atgalgi nepakeisim. Tai ką mes darome? Mes nesam blogi žmonės. Mes esam suformuoti gyventi šitoj visuomenėje. Bet mes suvienodinti. Ir mums atrodo, žiūrint į kitus, kad jeigu tai padaro juos laimingus, ir mūsų padarys. Deja, ne. Ir todėl reikia gilinti į save. Todėl aš, nu, tik taip galiu atsakyti. Nu, tikrai, vat, negaliu kažkaip atsakyti, nes čia, nu, reikia eiti per save. Labai, nežinau, nori patikslinti. Aš noriu tiesiog, tu gerai atsakėjai, aš noriu tiesiog gal padaryti interpą minutės dviejų ir pasiūlyti sprendimą, kaip geriau pažinti ir atrasti save. Tai mes turim puikų įvadą. Taip, taip. Taip, taip, turim jo. Taip, pasidalinu nuorodą. Nežinau, aš turiu ir skaidrę idėjas. Tiesiog galima keletą žodžių trumpai, kad... Turime įvadą į Elencium narystę, čia yra surašytas, ką gaunate pirmą mėnesį, kiek tai yra valandų, tai ir žinių biblioteka, ir susipažinimas su tais metodais, apie ką truputį trumpai šiandien kalbėjom, tai yra tų specialistų mokymai, bei jūs gaunat kiekvieną pirmąjį susitikimus. Taip, gyvus su manim. Antras mėno yra praktiniai mokymai, kalbam apie... mokytojo svarba, apie dvasingumą, materialumą, apie emocijas, energijas, ką šiandien kalbėjom nemažai ir kaip gyvenimas gerinimas per savijūdą. Ir vėl tie keturi susirinkimai. Tai per 30 valandų mokymų, 30 per 50 valandų mokymų, už 99 eurus gali būti jūsų nuorada įdėti komentarį. Čia gali būti atsakymas į jūsų geresnį rytojų. Taip, nu aš papildysiu taip, kad yra, nu pagalvokit, 10 metų aš darau tą, ką darau. O darau taip, sakykime, nu manau, kad tikrai stipriai, nes aš toks žmogus. Man patinka gilintis, patinka konstruoti. Turiu tam talentą, nežinau, taip yra duota. Turiu tą naudoju. Labai norėčiau, kad visi irgi atrasų savo talentą, ne, ir man, aš supratau, kokį padaro mane to žmogum laimingų. Kaip aš galiu padėti kitiem, kaip aš galiu gyventi gyvenimą tokio, kuo aš noriu gyventi. Norėčiau, kad visi gyventų. Nes kodėl? Nu, nežinau, aš matau susietas su visais žmonėmis, susietas, aš kuriu projektus, darau verslus, biznius, nu dabar, kaip jūs laimingi realizuoti, tai jums dabar čia ateiti ir sumokėti 99 eurus, ar kas sukimt į Vigenio, laisvai, turiu laiko mokintis, turiu pinigų. O jeigu ne, tu jūs negyvenat kaip nori, tai yra problema, o ne problema tai, kad laiko nėra ar kažkas, tai yra problema. Todėl sukurtas yra aliansiumas, tai yra 12 mėnesių universitetas. 170 valandų mokymų. Emocijos, savijūda, technologijos, testai, kiti specialistai, kad atskirti jūsų psichotipą, 11 asmenybės testų, kuris patys testosi save, yra specialistai, kurie testos jūs, ten jūs neįsivaizduojate, jūs išeisite su aiškiu žinojimu apie save. Viskas. Ir tada jums teks sukurti naujo gyvenimo prototipą, bet jūs jau žinosite, kas jūs esate, niekas jūsų neišjūdins. Mane kas nors gali išjūdinti iš to, koks aš esu kam. Aš žinau, kas yra man, nu, ko aš laimingas, kam aš eisiu ir darysiu kažkokias nesąmonės. Viskas, taškas. Taip pat galite ir jūs gyventi.
Mes padarėm tokį įvadą 2 mėnesius, už 29. Tai tiesiog, kad pabandyt suprasti, kokia yra sistema. Tai čiupkit ir pasimatysime kitą pirmadienį. Gerai, eina prie trečios temos. Ne? Arba gal klausimų yra? Aš žinok, manau, kad mes apkalbėjom jau ir trečią, gal tiesiog keletą klausimų ir eisim į pabaigą vis tiek jau. Gerai, okay, būtų. Domantas klausia, sapnai, ar tai ezoterika? Nu, man taip. Man taip. Nu, bet kiti sako taip, kad, reiškia, tai yra, nu, reiškia, naktį, smegenys apdirba ten, sakykime, įvykius, bet kaip prisapnuoji tokių nesąmonių, ne, ką ten apdirbti, tai jis ką susikuria filmą iš kažkokių dalykų, ne. Todėl mano požiūris į sapnus yra toks. Du dalykai. Pirmas dalykas, jeigu sapnavo, tai neprisimint apie ką, viskas okei, reiškia, jūsų pasąmonė tokiais būdais, kaip aš jaukauju, kariaudama su pokemonais, valia jūs nuo negatyvių emocijų, nuo negatyvių energijų, tiesiog, nu, taip jūs dirbat su savimi, kadangi ketinimai yra valytis, jo, būt pozityvė, nu, organizmas jūsų tą darbą tęsia ir naktį. Jūs žinote, kad mūsų organizmas visada dirba. Širdys, ne taip toliau. Tas pats mūsų ten siela, tas dvasia taip pat dirba. Antras dalykas, jeigu jūs prisimina sapnus ryte, tai reiškia pamokos, kurios reikia išmokti. Reiškia, jūs klausėte, ką mano norėjo parodyti to sapnų, ką aš turiu suprasti ir išmokti. Nu, aš irgi to mokinu savigos ABC. Važiuojam toliau. Tai trumpai dar papildyti noriu. Aš turėjau tą patį klausimą ir man labai keista buvo, kad aš kažkaip užeinu ir nesapnuoju pusę metų, paskui kažkas atsitinka, arba kažkokias susidaro situacijos, kad atsiranda tie sapnai. Ir vat, aš turėjau konsultaciją su Aljansio numerologe. Ir aš būtent vat, pagildenom šitą temą ir man davė tokį patarimą. Nes aš neatsimenu, vat, kaip tu pasakai dabar, jeigu atsimeni, aš atsimenu, kažkas buvo, bet aš nuėjau į tualetą ir aš kaip kažką reik pagalvoju, tai jau dingo, viskas įsisklaidė, dūmai ir tas išgera. Tai man davė patarimą, tik akis pramerkus, dar vaizdas, kol yra, užsirašyti. Nu, ten labai įdomu. Aš pati tikrai nesugalvotum taip. Ne. Tai kol kas analizuoju, bet jo, tikrai aš irgi galvoju, kad nu, tai nebereikalo, ateina į tą galvą ir tau rodo. Jei, nu, galima viską numot ranką, bet aš nerekomenduoju, nes čia jūsų gyvenimas. Numot ranką geriau kur nors, kur ten Afrikoje kažkas ten nežinau, vaikai miršta, nei jūs ten buvot, nei jūs būsit, nei jūs ten ką, jūs nežino. Bet jums ten svarbu, pažinu, ne jums kažkam. Va, jūsų gyvenimas čia, nu, susitvarkykit su juo, tada dar vaikam padėsit. Va, čia yra tas adekvatumas, kurį irgi reikia ugdyti. Važiuojam toliau. Ir Deividas klausė, kodėl protas vis galvoja nebūtų problemų ir švaisto energiją, kad neįvyktų ir galbūt neįvyksinčių situacijų. Nu, tai reiškia, reikia pažiūrėti, kokią energiją jūs jam duodat, ko maitinat. Jeigu pas jūs abejonės, ateities baimė, nepasitikėjimas savimi, protas jums duos visus vaizdus, kad galėtų tai pateisinti. Kodėl jums nereikia daryti, kodėl pas jūs nepavyks. Ir, vopšim, jūs toks fainas ir geras, nes nieko nedarot. Vat kaip pavyzdys. Ir jūs turite su tą energiją susitvarkyti. Tai aišku, kad tai negatyviai čia. Tai, Deividai, Jevgenijus plačiau apie tai kalbėjo live pradžioje, bet mačiau irgi dar rašė kažkas komentarą, kad negirdėjo, tai bus įrašas tiesiog. Taip, pažiūrėsiu, tai įrašas. Tiesiog čia galimybė yra gyvai užduoti ir įrašas bus pažiūrėsit. Taip, draugai, mes einam visai į pabaigą. Ar turite dar kažkokių klausimų Jevgenijui apie mūsų protą ir ezoteriką? Taip. Nepamirškite, kad pirmas dalykas, 25 gyvai galim susitikti. Antras dalykas, turite skirtinį pasiūlymą, pabandyti 2 mėnesius. Knygos negausit. Čia parašyta knyga visiems ekosistemos nariam. Gausit, tik metus įsigysit. Tai iškart perspėjau. Bet galit paliesti. Tik tai už 29, 2 mėnesius, 50 valandų. Gausit tiek žinių, bus šokas. Garantuoju. Kas yra Aliansium, parašykite, kad esat. Yra čia mūsų iškių. Gerai, Evgenijau, dar matau, žmonės rašo klausimus. Nu, dar vieną atsakysiu. Dar vieną, bet aš dar norėsiu ir vieną tau užduoti. Gerai, okay. Tai gal pirmiausiai, gerai, paskaitim pirmiausiai. Rytis rašo.
Taip, ką daryti, jei gyveni ne taip, kaip norėtum ir negauni palaikymo iš artimųjų, ar susirasti antrą pusę, kuri visada palaikys 100% ir ar išeiti atskirai gyventi. Na, nu, tai aišku, jeigu vyras, tai tikrai atskirai reikia išeiti gyventi. Nu, jeigu daugiau 18 bent jau. Antras dalykas, žiūrėkite, kas yra, ką aš pasakau, kas yra aljansų? Tai yra bendruomenė. Tai bendruomenė, kur tokie patys, tinkama aplinka, kurį nori. Jo? Nori gyventi, kaip jie nori. Nori išmokti, nori sužinoti, nori įvaldyti save. Tam ir sukurta. Tai todėl, jungtis prie mūsų. Nu, galima ieškoti savų, aišku, tai ką, reikia ieškoti savų, nu, reikia surasti, bet reikia žinoti, kas tavo, ko nori. Ir tai yra, kur jie visi randasi tie savi. O, kiek mūsų daug, ne? Taip, Rydė, tai gali pasižiūrėti, kokia čia yra bendruomenė. Štai ir išlindo tie mūsiškiai. Taip, taip. Rašo, smagu draugai jūs matyti visus. Taip, smagu. Taip, Jevgenijau, visai pabaigai užsiminėm ir pristačiau pradžiai, pasakėjai vidury apie renginį, kodėl verta atvykti kitą ketvirtadienį į Vilnių ir susitikti. Oho, gausit, žinot, kaip gausit? Čia kaip išmokti rašyti šinukų. Gausit tokį instrumentą, efektyvų, aišku, instrumentą, kurį paimsite, vat, žinot, kaip, nu, nežinau, kaip liniuotė, va, apie tos centimetrus dar prisiminiu papasakos. Bet čia toks jau bus į pabaigą. Bus toks nelabai malonus, turbūt, bet būtinas. Taigi gausite tokį kaip instrumentą, kur galėsite per jį matuoti viską. Visus savo idėjas, projektus, darbus, veiklas, verslus. Nu, ir žinau, aplinkinius irgi taip pat, kurias konstruoja. Todėl būtinai gausite instrumentą, ten tiesiog skirsite tam pusantros valandos, plus gyvai, galėsite užduoti man klausimus. Tai yra technologija, kurią aš sukūriau, kaip pasiekti savo tikslų, kaip gauti rezultatą. Ir papasakosiu, kodėl nepavyksta daugumą tikslų pasiekti. Nes nėra šitos tam tikros sekos. Tiesiog čia yra technologija, wow. Nu, kiek ten kainuoja bilietas? 20 ten kažkiek eurų, draugai. Pirmin, pasimatysim. Jevgenijau, Rytis klausia, nuo ko pradėti. Rytį mes susisieksime, atsiūsime jums nuorodą asmeniškai. Jo, parašysim. Galiansim, jinai yra komentarė, bet atsiūsim asmeniškai. Jevgenijau, kas yra tas metro metodas? Gerai. Dabar visi, kas užsikūrė ir nenori sugrįti nuotaikos, atsisveikina, pasimatysim renginyje, tikiuosi visi ir pasimatysim aljansų ekosistemai. Visi kiti, jau išėjo viskas, gerai. Kažkas paimat metrą, tai būna tas neliniuotė, bet tas toks, vat, nežinau, atsistočiau paimti, bet nu, turbūt žinot, kas tai yra. Būtų gerai, kad dabar nueitumėt, vat, susirastumėt, ne, nu, vat, kaip aš papasakosiu. Nu, iš tikrųjų, paimkit, padarykit tai. Iš tikrųjų, nu neikite dabar nuo ekrano, bet tiesiog padarykite. Nesakykit rytoj, aš supratau, o paimkit, padarykit. Paimat, reiškia, ką darot? Nuo vieneto atskaičiuojat, iki jums metų. Nu, tarkim, 35. Nupjaunat. Ir tada pagalvojat, o kiek jūs būsite dar energingas ir kūrybiškas, kiek? Nu, ot kiek, 35. Nu, kiek būsite dar? Nu, kiek? Nu, ot kada? Nu, kiek? Nu, 70. Ir pažiūrite vat, šitą mažiuką. Paverkėt ir dabar eina daryti, ką norit. Gyventi, kaip norit. Nemesti tėvus, žmonas su vaikais, bet pradėkit konstruoti savo svajonių gyvenimą. Jums tik tiek liko viskas. Niekas nevertas jūsų ašarų, niekas nevertas jūsų kažkokių ten pasiteisinimų. Jūs neturit kentėti dėl nieko. Jūs turit nugyventi tą gyvenimą efektyviai, taip, kaip jūs norite. Viskas, va tiek liko. Va tiek. Suprantat? Va tiek. Ir viskas. Va taip. Todėl pasakyti dabar su, kad man gaila, neturi laiko atvažiuoti Vilnių, padaryti tą, aną, tiek liko, viskas. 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 Nu manęs tiek, Kastė. Ačiū už. Stipriai. Pavydėjai, draugai. Va taip, jūsų rankos viskas. Ir aš neinkauju. Aš taip gyvenu. Jums irgi linkiu. Ir būsim kartu. Žinau, kad va. Pasimatysim. Viskas, ačiū, gražus vakaro, neliūdėkit, viskas jūsų rankose. Iki. Ačiū, Jevgenijau, ačiū.
Tai draugai, labai laukiam jūsų kitą savaitę, laivo nebus, būsim gyvai, tai atvažiuokit, pasikooperuokit, jeigu kažkas iš toliau, parašykit mum, gal sujungsim su kuo, kas jau važiuoja iš to miesto. Atvykit, gaukit žinias, gaukit metodus, kaip Jevgenijus ir sakė, laiko kiekvieną dieną mes turim vis mažiau, tai kuo greičiau tapsit laimingi, to bus jums patiems tikrai geriau. Na ir kitas įrankis, nuostabus dalykas, tai yra Alliantium narystė. Tai prisijunkite šitą sistemą, gaukit visus reikalingus įrankius, greičiau atrasti ir pažinti save. Dabar yra specialus pasiūlymas, 2 mėnesių įvadas. Tai tikiuosi pasimatyti su jumis kitą ketvirtadienį Vilniuje. Su nariais pasimatom pirmadienį. Susitikime mūsų pirmadieninėme, bus santykių tema. Na, o su kitais pasimatysime kažkada laivę. Tai gražaus visiems vakaro, jeigu turite klausimų, būtinai parašykite. Te.